2012 metais BMW pristatė štai šį trečios serijos modelį. Anksčiau trečios serijos visi modeliai buvo vadinami kodiniais žymėjimais su raide E. Tai buvo E21, E30, E36, E46, E90. Tas testinumas ėmė ir nutrūko, nes štai šis kėbulas yra vadinamas kodiniu F30 žymėjimus. F kartos trečia serija gaminama tik su trim kėbulo tipais, tai yra sedanas, universalas arba Gran Turismo versija, kuri yra tarp hatchbacko ir tarp universalo. Tuo tarpu kupė bei kabrioletai atskirti į ketvirtą seriją. 2015 metais BMW atnaujino trečiąją seriją. Tai buvo ne tik paprastas kosmetinis faceliftas, tačiau kartu su šiuo modeliu buvo montuojami jau pažangesni varikliai, taip pat atsirado hibridinė versija bei žymiai pažangesni štai šie priekiniai žibintai. Tai nėra didelis automobilis, tačiau keturių asmenų šeimai jo turėtų pilnai pakakti. Šio automobilio gabaritai puikiai tinka ne tik didmiesčio gatvėms ar siauroms senamiesčio gatvelėms, tačiau juo labai patogu važiuoti ir užmiesčio plačiais keliais. Garso izoliacija yra vienas iš pagrindinių veiksnių, dėl kurių šis automobilis puikiai tinka beveik visais gyvenimo atvejais. Net ir įsibėgėjus iki didesnio greičio salone išlieka ganėtinai ramu. Tiesa, jeigu išsirinksite automobilį, kuris apautas labai kibiomis žeminėmis padangomis, tikriausiai neišvengsite ratų užimo garso. Tačiau visi kiti triukšmai izoliuoti tiesiog puikiai. Atsisėdus prie šio automobilio vairo, iš karto pasidaro aišku, kad esate premium klasės automobilyje. Tai iš tikrųjų vairuotoja bei keleivis supa labai kokybiškos medžiagos, visos aplinkui esančios detalės atrodo surinktos labai tvirtai ir netgi bandant stipriai jas pajudinti, nėra jokių krebždesių, jokių girgždėjimų. Tai yra puikus kokybės ženklas. Kadangi tai yra BMW markės automobilis, būtų natūralu tikėtis patogios sportiškos vairavimo pozicijos. Paėmėme už rankenėlės, sėdinę nusileidžiame žemyn, vairo ratą atrakiname, prisitraukiame, užfiksuojame ir turime fantastišką, labai patogią ir sportišką vairavimo poziciją. Manevruoti šio automobilio mieste yra patogu dėl to, kad turime sąlyginai nedidelius statramščius, tiek šie, tiek viduriniai, tiek galiniai yra iš tikrųjų gana kuklus. Taip pat dideli šoniniai veidrodėliai užtikrina puikų matomumą ir parodo, kas vyksta už automobilio. Priekyje sėdinti žmonės tikrai susiras vietų, kuriuose galėtų pasidėti savo svarbiausius daiktus. Tai mobilų telefoną arba piniginę. Smagu tai, kad telefoną galite įsidėti į kai kurias daiktadėžės, kurios yra padengtos guminė danga. Reiškia, įdėjus ten telefoną, jisai posūkiuose neslidinės, o jeigu slidinės, tai neatsigirdės. O taip pat telefoną galima pasidėti iš tai šią vietą. Šitą vietą galima paimti ir tiesiog išimti, ją kažkur pasidėti. Vandens buteliukas telpa durų kišenėse, tačiau jį galima įsidėti iš tai šiuos du puodelių laikiklius. Taip pat jisai idealiai telpa iš tai šią vietą po pagrindiniu porankiu arba į pagrindinę daiktadėžę. Ant galinių šio automobilio sėdinių įsitaisyti patogu, net ir sėdint paskui vidutinio ūgio vairuotoje. Štai turime tiek vietos keliam, kelis centimetrus, taip pat pakankamai vietos galvai, tačiau būtinai noriu pabrėžti tai, kad net ir nuleidus vairuotojo sėdinę iki pačios žemiausios pozicijos, mano pėdos telpa po šią sėdinę. Reiškia, nereikės prašyti vairuotojo, kad jisai truputį pasikeltų. Štai čia turime ir patogų porankį, kuriame yra ir pora puodelių laikiklių. Čia galime pasidėti savo vandens buteliukus. Tačiau turime štai tokį transmisijos tunelį. Visi BMW modeliai buvo varomi arba galiniais, arba keturiais ratais. Todėl norint atsisėsti per vidurį, reikės jį apsižergti. Čia sėdėti įmanoma, bet žymiai patogiau yra keliauti dviem suaugusiems keleiviams arba trims vaikams. Kadangi tai yra trečios serijos universalas, būtinai pažiūrėkime, ar jo bagažinė yra pakankamai praktiška. Tai šitaip jinai atsidaro kai kuriuose modeliuose. Tai yra vidutinio dydžio bagažinė šioje premium klasėje. Tiesa, sulankščius galinės sėdinės gaunamas visiškai lygios grindys. Taip pat turime gana žemas lenkstuką, todėl bus patogu pakrauti sunkesnius krovinius. Ir čia turime taip pat įdomius tokius skyrelius, kuriuose galėsite pasidėti kai kuriuos kitus savo daiktus. Jie atskirti ir nesidaužys važiuojant. Sakote, nebūna komfortiškų ir kartu sportiškų automobilių? Klystate. Išbandykite F kartos trečios serijos BMW ir tuo puikiai įsitikinsite. Su šiuo modeliu galite nušauti kelis zuikius vienu šūviu. Negana to, po kelių metų šio automobilio eksploatacijos neturėsite didelio galvos skausmo bandydami jį parduoti. Trečia serija puikiai išlaiko savo vertę.
Kalbant apie benzininius variklius, tai pasitaiko problemų su grandinėm, jos pradeda skleisti pašalinius garsus, gali jos ir nutrūkti, sugesti variklis ar atsitikti kiti dalykai pranešantis apie variklio gedimą. Tai dažniausiai pasitaiko 1,6 ir 2 litrų benzininiam varikliam. Dizelinėse varikliuose taip pat pasitaiko problemų su grandinėm, su pačiais varikliais, tai taipogi prieš perkant reikėtų gerai pasitikrinti autorizuotam servise, galbūt net jeigu yra galimybė nepagailėti pinigų, kad ir nuodugniai diagnostikai ir apžiūrai, nes automobilis yra brangus ir brangiai eksploatuojamas. Galbūt reikėtų atkreipti dėmesį į vairo stiprintuvą, pravažiuoti automobiliu ir didesniu greičiu ir mažesniu, pažiūrėti, kaip jisai valdos ir kaip veikia vairo stiprintuvas. Pasitaiko gedimų, būna praneša apie savo gedimą pašaliniais garsais, cypimu, dar kažkokiu garsu, būna tiesiog dingsta vairo stiprintuvas, atsitinka ne iš karto, tik po eksploatavus automobilį, todėl būtina pasitikrinti ir bandyti bent jau nepapulti ant tokio automobilio, kuris turi šį defektą. Kartais pasitaiko ABS daviklių gedimas, remontas nėra pigus, remontuoti patartina tik geromis detalėmis, todėl išauga ir remonto kaštai. Dar reikėtų paminėti turbūt tokį apie koroziją dalyką, tai yra sėdynių laikiklių korozija. Koroduoja laikikliai, būna pakankamai negražiai atrodo ir gali su laiku turėti bėdų, ar sėdynę pradėti judėti, klibėti ar panašiai. Jeigu norite peržiūrėti daugiau naudotų automobilių apžvalgų, užsukite į autoplus.lt YouTube kanalą ir būtinai jį prenumeruokite.